Šeštadienį Plytinės trasoje vykusiame Lietuvos kartingo čempionato antrajame etape galingiausioje KZ2 Plus klasėje Martynas Stankevičius ir vėl finišavo pirmas. Paklaustas, kas per šį važiavimą buvo sunkiausia, patyrę sportininkas prisipažįsta. Antrąją vietą užėmęs varžovas lipo ant kulnų. Kvalifikacijoje jis mane aplenkė, o pirmam važiavime praktiškai nuo pat starto visus ratus teko jį laikyti už savęs. Prabilęs apie ateities planus per 100 apdovanojimų pelnęs Martynas prasitarė, kad ne tik ruošiasi kitam čempionato etapui, bet ir ragauja trenerio duonos. Treniruoju aš savo brolį ir Andrių Apočkiną, tai artėja, dabar pirmesnis bus jų važiavimas ir pirma jam reikės padėti laimėti varžybos. Šiemet labiau koncentruojamės į brolio ir Andriaus pasiekimus. Raket klasėje besirungiantys Andrius Apočkinas bei Simas Stankevičius šį kartą užėmė 3. ir 4. vietas. Brolio pėdomis pasiekęs Simas tikina, kad geras treneris yra kiekvieno svajojančio apie karto piloto karjerą raktas į sėkmę. Šiaip pagrindą tai reikia daug treniruotis, gerą trenerį turėti ir viskas bus gerai. Mano treneris yra labai geras. Tačiau dar prieš pradedant treniruotes būtina įvertinti savo jėgas. Be sportinio užsispyrimo sunku siekti rezultatų. Jaunasis treneris Martynas Stankevičius patarė ugdyti valią bei atkaklumą. Pirmiausia, manau, reiktų turėti užsidegimą tokį. Gal kažkur pabandyti ar pas draugą, ar atvažiuoti su nuominiais kartingais pasivažinėti, jeigu vaikui patiko, reiškia tikrai ir nori važiuoti, tai manau tėtis ar mama bet kokiu atveju suras galimybės. 4. kartą Lietuvos kartingo čempionate dalyvaujantis Simas Stankevičius jau turi apie 40 apdovanojimų ir teigia nesiruošiantis užmigti ant laurų, nes treneris iš jo nemažai tikisi. Daug vilčių deda, treniruoja, savaitgalį važiuojam treniruotis, padeda daug. Viską tvarko, stengiasi dėl manęs. Ar šios pastangos bus vaisingos, pamatysime per 3. ir 4. Lietuvos kartingo čempionato etapus, kurie vyks birželio 18-20 dienomis Smalininkų kartodrome.